Labas vakaras, sveiki įsijungę 7bet. Nacionalinė krepšinio lyga šiandien čia jau prasideda. Atkrintamosios čia Garliavoje. Šiandien susitinka Kauno rajono atletas ir Klaipėdos Neptūnas Aqua Service. Oi, subirėjusi. Svarbu. Egidijus Dimša iš viršaus. Dimša prie jo. Na čia... Na tikrai viskas čia gali veikti, ką yra sumanęs tas pats treneris. Čia 12 sekundžių atakai. Bakauskas pats iki galo ir labai gerai. Sekundės atakai beliko, užstrigo čia atletas. Vytis Rutavičius nelengvas, jo metimas negali pelnyti taškų klaipėdiečiai. Jo, kaip. Na, du dalykai. Trys dabar jau galima sakyti. Čia vėl Pleikys, bando žaisti veidų į krepšį. Klaipėdos komandos krepšininkams. Čia Pleikys, daug vaidinamų lygis. Ignas Liškevičius, baudos aikštelėje, gerai suvaikšto kamuolys. Linkevičius iš toli, tikisi gerų minučių, kurias praleis. Šis krepšininkas aikštėje riba. Papkauskas. Jo, tu prieš du su Dimša, atmestas kamuolys 2 arba 9 taškų. Šį kėlinį kol kas 9-5 situacija. Susirinkdamas 3. Asmeninės pasveikti užvištas. Vienas iš 4 tritaškų pasiekė tikslą. O čia gera. Ir patras kamuolys jį pamuša Linkevičius, o čia Gytis ir Rutavičius. Du lengvininkas sekundės atakai, Siberevičius. Siberčiai kaudos aikštelę, gražu, dvi žingsnius į kamuolį kol kas. Vaikus palinkė į liniją, gerai nusimetė ir na, nieko nelaukęs atakuoja iš toli, vėl nepataiko. Na, toliau, nekrenta šį vakarą. Veišmantas, vos pagavė. Reiks galvoti apie metimą jau netrukus. Linkevičių 70-61. Toks yra galutinis šių pirmųjų aštuntfinalio serijos rungtynių rezultatas. Na, aš kaip ir minėjau, atsakomosios rungtynės, antrosios šios serijos rungtynės jau šeštadienį vyks Klaipėdoje.